Tęsėme vaizdo įrašų seriją apie pagalbą traumą patyrusiems vaikams ir juntamą saugumą. Vaikams saugiai padeda jaustis nuspėjama aplinka ir pastovumas. Dėl šios priežasties yra svarbu įvesti rutiną ir ritualus į vaiko gyvenimą. Ypač jam atvykus gyventi į naują vietą. Po patirto didelio streso, kurį sukelia vaiko gyvenime nenumatyti pokyčiai, jis jausis ramiau, jei žinos, kas, kada ir po ko jo laukia. Dėl to yra rekomenduojama sudaryti dienos planus, tvarkaraščius, į kuriuos pasižiūrėjęs vaikas galės numatyti įvykius, jausis, jo gali jos kontroliuoti, sumažės baimės sukeliamo elgesio apraiškų ir didės saugumo jausmas. Kasdieniai ritualai taip pat padeda vaikams jaustis saugiau, nes jie suteikia žinojimo jausmą, kas manęs laukia po to. Pavyzdžiui, ritualu gali būti laikas kartu atsigeriant šilto pieno ar arbatos prieš einant miegoti. Arba ritualas gali būti jūsų ypatingas ir žaismingas atsisveikinimas ar pasisveikinimas su vaiku jam išeinant ar grįžtant iš mokyklos. Labai svarbu atkreipti dėmesį į laikotarpius, kai vaikams reikia pereiti iš vienos veiklos į kitą. Tuos laikotarpius vadiname tranzitais. Tranzitai gali būti lengviau įveikiami, jei vaikas apie juos bus įspėtas iš anksto. Pavyzdžiui, branguti, liko 5 minutės žaisti ir tada reikės eiti pietauti. Arba gali apsisukti dar 3 kartus ir turėsime važiuoti namo. Priklausomai nuo vaiko ar jaunuolio poreikių apie laukiamus pokyčius gali reikėti įspėti ir gerokai anksčiau. Tačiau tokie įspėjimai yra labai svarbus, nes vaikams patyrusiems traumą yra sunkiau perkelti dėmesį nuo vienos veiklos į kitą. Taip yra dėl traumos įtakoje atsiradusių smegenų kognityvinių funkcijų ypatumų. Kita grupė strategijų, padedančių užtikrinti juntamą saugumą, yra fiziologinių poreikių patenkinimas. Čia dažniausiai turime omenyje pakankamą organizmo aprūpinimą skysčiais, mitybą bei sensorinius, tai yra jutiminius vaikų poreikius. Vanduo yra labai svarbus elementas, palaikantis tinkamą smegenų veiklą. Vanduo sudaro 70% mūsų smegenų, o organizmui stokojant vandens, smegenyse išsiskiria glutamatas bei kiti toksinai, kurie skatina agresiją, nerimą, sutrikdo dėmesio koncentraciją. Tad jei norime padėti vaikams geriau jaustis ir užkirsti kelią netinkamo elgesio proveržiams, planuokime atsigėrimo pertraukėles. Galima įsivesti 5 gurkšnių taisyklę ir vaikams kas 1-2 valandas priminti atsigerti 5 gurkšnius vandens. Vandenį gerkite kartu su vaikais. Jį galite paskaninti citrina, mėta ar kokia nors uoga. Venkite į vandenį dėti saldiklių. Kitas svarbus fiziologinis principas – mityba. Čia kreipiame dėmesį į pastovaus gliukozės, tai yra cukraus kiekio palaikymą kraujyje. Mūsų smegenis išnaudoja iki 60% su maistu gautos energijos. Ta energija yra reikalinga emocijų reguliacijai, dėmesio koncentracijos palaikymui, santykių su bendramžiais kūrimui, mokymuisi. Jei gliukozės lygis kraujyje tai kyla, tai krenta, smegenys patiria badą, dėl to sutrinka kognityviniai procesai. Staiga užkilęs cukraus kiekis kraujyje taip pat gali iššaukti nerimą ar agresiją. Kad išvengtume šių dalykų, svarbu numatyti reguliarius užkandžius. Tarp 3 pagrindinių dienos valgymų planuokite užkandžių pertraukas vaikams
kas 2 valandas ir priminkite apie jas iš anksto, tranzito būdu. Užkandžiai turėtų būti baltyminio pagrindo, o ne vien tik saldus cukrus. Tai gali būti riešutai ar riešutų sviestas su bananu, sūris su vynuoge, varškės sūrelis, kuriame yra mažiau cukraus ir panašiai. Rūpinantis vaikais patyrusiais nepriteklių ar badą, yra svarbu prisiminti, jog jų kūnai gali laiku net pažinti, kada jie tampa išalkę ar ištroškę. Arba atvirkščiai, gali nepajusti sotumo jausmo. Dėl to šis proaktyvus vaikų kūnų įgalinimas yra svarbi pagalbos vaikui proceso dalis. Išlaikyti tinkamą smegenų ir kūno veiklą taip pat padeda fizinė sensorinė veikla. Kaip jau išmokote anksčiau, trauma įsirašo į kūno motorinę atmintį, tad į kūną orientuotos veiklos padeda nuraminti iš baimės kylančius kūno reakcijas. Planuokite fizinės sensorinės pertraukėles, ritmiškos veiklos, tokios kaip negreitas pasivaikščiojimas, šokis, padeda kūnui nurimti. Taip pat ramina saldūs kvapai, skoniai, kramtimas ar čiulpimas. Kūną galima nuraminti ir per gilius ir stiprius paspaudimus, ypatingai kūno vietose ties sąnariais. Netikėtą švelnų paviršinį prisilietimą traumą patyrusio vaiko smegenis gali interpretuoti kaip grėsmę. Tad visada norėdami prisiliesti prie vaiko, būkite sąmoningi ir paprašykite vaiko leidimo. Gerbkite jo pasirinkimą. Jei norite užmegzti ryšį su vaiku per prisilietimą, galite naudoti simbolinius prisilietimus. Tai yra, tiesiogiai neliesdami vaiko kūną, o tik simboliškai apkabindami per pečius ar sudauždami rankomis 5. Apie dėmesio atkreipimą į kitus sensorinius dirgiklius, primenančius trauminius išgyvenimus, kalbėjome ankstesnėje dalyje. Noriu tik priminti, jog dažniausiai traumą primenantys dirgikliai ateina per klausos, regos, uoslės ar lytėjimo jutimus. Venkite netikėtų stiprių garsų. Vaikui, kuris bijo tamsos nakties metu, palikite įjungtą nedidelę švieselę ar leiskite turėti žibintuvėlį. Esant galimybei, sudarykite sąlygas vaikui ateiti pas jus į kambarį nakties metu ir atsigulti ant šalia jūsų lovos padėto čiužinio ar miegmaišio. Tai yra keli pagrindiniai patarimai, kaip galime vaikams užtikrinti juntamą saugumą. Lygiai tokios pačios strategijos gali būti tinkamos ir jums patiems. Einantiems šiuo nelengvu rūpinimosi traumą patyrusiais vaikais keliu. Pasirūpinkite savo kūnu, atpažinkite jo poreikius, ieškokite būdų, kurie padeda jūsų kūnui nurimti.